čia gero? Kas ten viduje vyksta? Ką tu nepratini? Aš manau, kad mums ten nederėtų eiti. Juk šis ženklas kažką reiškia. Lukai, nebūk tu mažas vaikis. Nejaugi kreipsi dėmesį kažkokius ženklus. Vaikai, prisiminkite, kad šis ženklas parodo, kur eiti pavojinga ir draudžiama. Vaikai, prisiminkite, kad šis ženklas parodo, kur eiti pavojinga ir draudžiama. Lukai, gerai, kad neėjai ten, kur draudė šis ženklas. Katinas Piratinas nesilaikė taisyklių ir pateko į didelę bėdą, vargas jam. Vaikai, prisiminkite, kad šis ženklas parodo, kur eiti pavojinga ir draudžiama.